Sveiki bičiuliai, su jumis kaip ir kiekvieną savaitę dar viena autoplius.lt paruošta naudoto automobilio apžvalga ir aš Gintenis. O šiandien jums papasakosiu apie neįprastai mažą Švedijos automobilių gamintojų kūrinį, tik prieš tai priminsiu, kad subscribintumėt mūsų kanalą ir spausmėt varpelį esantį šalia. Tada visada žinosit, kuomet išeina mūsų naujas video. Na, o automobilis, apie kurį pasakoju šiandien, vadinasi Volvo C30 R-Design. Apie R-Designą dar truputėlį pakalbėsim, o pats automobilis turi 2 litrų darbinio turio benzininį variklį su 146 arklio galiom, mechaninę 5 pavarų dėžę, priekinius varomus ratus ir pagamintas jis yra 2012 metais, o į aplinką išmetamo CO2 kiekis siekia 177 gramus kilometrų. Tai yra pirmoji ir vis dar vienintelė Volvo C30 karta ir vargu ar atsiras kita. Automobilis buvo pristatytas 2006 metais ir gamintas iki 2013, todėl šitas yra 12, beveik pats paskutinis modelis. Tačiau automobilis vieną kartą buvo atnaujintas 2010 metais ir buvo atlikta keletas interjero ir išorės pakitimų. Per visą gamybos periodą būtų galima rasti tokių Volvo su net 16 skirtingą galią turinčių variklių. Iš jų 7 benzininiai, 6 dizeliniai, 2 varomi E85 etanoliu ir 1 varomas elektra. Pats galingiausias Volvo C30, kokį galėtume atrasti, turės 2,5 litro darbinio tūrio turbo benzininį variklį su 250 arklio galių ir toks variklis buvo montuojamas į Polestar Limited Edition modelius. Nu, pats silpniausias turės 1,6, taip pat benzinuką, tik tai jau su 99 arklio galių. Na, o trumpai apie mano paminėtą elektra varomo modelį, tai jame jis buvo gaminamas tik tai 2012 metais ir jį buvo montuojama 24 kWh baterija, kuri teoriškai galėjo nuvežti pirkėją 150 km. Aišku, turėkime omenyje, kad tokiem modeliam dabar jau eina 9 metai, tai realiai turbūt tokį nusipirkę nuvažiuotumėt apie maždaug 100 km. Nu, greičių dėžės buvo montuojamos 4 tipų – 5 bei 6 bėgių mechaninės ir lygiai tokios pat automatinės. Priekis iš tikrųjų man patinka, jis atrodo pakankamai stilingai ir čia vėl puikiai prisideda R-Design apdaila. Iš esmės, čia turbūt nieko nekeiščiau, gal tik tai šitą chromo detalę padaryčiau juoda, nes aplink visą automobilį eina toks juodas shadow line ir kitur chromo apdailų nėra, tai galėtų pagerėti bendras automobilio vaizdas, bet šiaip viskas neblogai. Žiūrint iš šono, puikiai atsiskleidžia, kokio mažumo automobilis tai yra. Bet pažiūrėkim detalės. Turim originalius 17 solių ratlankius, gražias arko apsaugas, išskirtinai išlindusi slenkstį, tai yra R-Design dalykas, ir turim labai keistą sidabrinius veidrodėlius. Visas automobilis juodas, o veidrodėliai sidabriniai. Nežinau, man tai akisėje kliūna, aišku, čia turbūt skonio reikalas. Bet paminėsiu dar ir tokį dalyką, kad štai tokį modelį būtų galima rasti tik tai su 3 durų kombinacija. Su 4 per brūkšnelį 5 durimis tokio modelio jūs nerasite. Na, o galiai išlaikyta bendra Volvo modelių stilistika. Man labai patinka Volvo modelius esanti štai šie pailgi žibintai per visą statramšį ilgį. Čia turim milžinišką markės užrašą, kad niekada neužmirštumėm, ką mes vairuojam. Turim tikrą duslintuvą, o pati gražiausia detalė man yra štai šis spoileriukas, kuris netgi truputį kyla į viršų. Nice. Viduje santūrus, minimalistiškas, švediškas interjeras ir turbūt šita centrinės konsolės dalis jau tapusi Volvo automobiliu, bent jau naujesnių metų vizitinė kortelė. Bet pažiūrėkim į detalių kokybę. Minkšta čia labai. Čia kaip akmuo praktiškai. Čia irgi minkšta. Nu, aišku, čia turbūt, čia jau žemesnės kokybės detalės. Bet aišku, Volvo surinkimas, tvarai pasakius, dažniausiai būna geresnis, dabar šita vieta jau gerokai juda. Labai keista, tikėjausi, kad bus geriau. Sėdynės visiškai kaip ir tikėjausi, labai minkštos, patogios. Kaip matot, spaudinėjant pusės sėdynės, susispaudžios netgi prilaiko iš šonų.
ir šį kartą netgi labai gražiai apsiūtos. Tiesa, jos yra odinės ir automobilyje nėra sėdinių šildymo, tai na, čia gali būti šiokia tokia problema šaltą žiemos rytą. Bet manau, kad patogią poziciją turbūt ras kiekvienas, nes jos ir atsistumė pakankamai toli ir prisitraukė labai arti, plus dar reguliuojasi ir vairas ir yra tikrai nemažai padėčių. Na, dabar pakalbėkime apie tai, kas turėtų vadintis multimedija, bet aišku, šį kartą yra, na, turbūt tiesiog paprasta magnetola. Čia gali dėtis kompaktiniai diskai, galit klausytis radio, arba štai šioje vietoje yra išvesta aukso jungtis ir galit prisijungti savo telefoną ir klausytis muzikos. Kažkokių nustatymų ar ypatingų dalykų čia tikrai nerasit, viskas absoliučiai labai paprasta. Na, po magnetolo dar keletas pagrindinių mygtukų, kuriuos turbūt naudosi tiesiog stačių perjungimai. Dar žemiau yra klimato kontrolė. Labai paprastai valdomo dviejų zonų ir kas man labai patinka ir ką jau giriau vieną kartą, čia yra nupieštas žmogeliukas, kurią žmogeliuko kūno vietą paspausit, į tą vietą vėjas ir pūs. Paprasta ir nuostabu. Spidometras visiškai paprastas, nieko neišsiskiriantis, analoginis ir dar turim nedidelį borto kompiuteriuką, kuriasit, na, truputį pagrindinės informacijos, kiek liko nuvažiuoti, koks vidutinis greitis, jūsų sąnaudos ir turbūt nieko daugiau. Ir viskas valdoma štai čia kairiai vairo pusėje esančia rankenėlė. Pats vairas, na, kaip tokiam automobiliui, man atrodo, stipriai didokas, bet labai lengvai sukiojasi, pakankamai malonus liesti ir multifunkcinis. Ant jo galima reguliuoti garsą, muzikos ir galima reguliuoti kruizo kontrolę, kas yra labai naudinga funkcija. Dabar dėtuvės. Tai durysė po, na, labai nedidelė dėtuvėlė yra, kažkiek tai daiktų tikrai įsidėsim, bet ne per daugiausiai. Toliau turim miniatiūrinę dėtuvėlę kažkam čia, kur turbūt niekada nieko nedėsit. Du podelio laikiklius, kurie man patinka, kad atsidaro ir užsidaro. Porankis su, kaip minėjau, aukso jungtimi, kuris yra pakankamai gilus. Dar yra tokia nedidelė dėtuvėlė štai čia, kur, na, popieriaus lapelį galima įsidėti. Turim pakankamai patogią ir neįprastoj vietoj esančią dėtuvę štai čia priekį sėdynės. Ir turim bardakėlę, kuris siauras, bet iš tikrųjų pakankamai gilus. Yra ir dar viena dėtuvė, kurios man nesimato dėl šito dalyko, dėl to nepaminėjau, kuri ir slepiasi už jo. Čia galima, na, beveik įtalpinti labai didelį telefoną. O dabar apžvelkim situaciją gale. Ok, nėra taip prastai, kaip iš tikrųjų tikėjaus. Mano pėdos palindusios po sėdynę, tačiau jom vietos tikrai yra. Mano keliai, na, maždaug per milimetrą nuo sėdynės, mano galva irgi per milimetrą nuo lubų, bet iš esmės tai aš telpu. Noriu atkreipti dėmesį, kad gale yra tik tai dvi vietos, nes dvi vietos prisek, du diržai, nu ir aišku, logiškai niekas čia sėdėti nenorėtų. Turim po neblogą dėtuvėlę kiekvienoj pusėj, turim porankį, kuris yra absoliučiai per žemai, nes norėčiau alkūnę laikyti, na, maždaug bent jau tiek aukščiau, bet jeigu kažką norėsim pasiimti iš bagažinės, tai šiuo metu liečiu bagažinės dangtį, tiek nedaug čia vietos. Na, daugiau turim kabliuką, turim 12 voltų jungtį. Ir pakankamai nemažą transmisijos tunelį. Tai tiek. Na, o bagažinė tai visiškai miniatiūrinė 278 litrai. Bet prieš tai atkreipsiu dėmesį, kokios formos ji yra. Ir viduje šonuose dar yra papildomos vietos, tad, na, krovinį įkelti ir iškelti bus pakankamai sudėtinga. Juolab, pažiūrėkit, kokio dydžio kampas čia yra. Tokio dydžio. Tada turim visiškai skudurinį bagažinės uždangalą, kuris turbūt pas didžiąją dalį žmonių tiesiog būtų, na, padėtas kur nors garaže ir nenaudojamas. Toliau, turim dvigubą dugną, čia yra atsarginis ratas ir kelios dėtuvės, tai šiek tiek daiktų susidėti tikrai bus galima. Kabliukų pirkinių krepšeliam neturim, turim porą tvirtinimų sunkiam kroviniui ir turim atsilenkiančias sėdynės. Aišku, tas pasidaro ne taip ir lengvai, bet jos visgi atsilenkia. Tada bagažinė išdidėja, o dugnas tampa visiškai lygus, todėl jau įkėlus tą sunkų krovinį nustumt iki galo bus tikrai nelabai sudėtinga. O super dėdės apie pagrindinės Volvo C30 problemas sakė štai ką. Pasitaiko tepalo prasisunkimų per variklio voštuvų dangtelio tarpinį. Priekiniai atraminiai guoliai dažnai išeina iš rikiuotės, kartais užsikemša radiatorius, todėl rekomenduojama praplauti bent kartą per metus. Pasitaiko atveju, kai iš rikiuotės išeina generatorius goliukas. Taip pat genda termostatas, kartais plyšta pusašio apsaugos, na, o kadangi tokie automobiliai retas svečias mūsų keliuose, atsarginės kėbulo dalys brangios ir jų sunku rasti. Išvažiavusi kelią turiu pasakyti, kad tai turbūt vienas geriausiai kontroliuojamų Volvo, kokius paskutiniu metu esu vairavęs.
Važiuoklė pakankamai tiksliai klauso vairų perdamų įdėsių, posūkiuose automobilis nesuvirsta, tai manau, kad vingiuotam užmiesčio keliukė būtų galima labai gerą laiką su juo turėti. Jeigu, aišku, nusipirksi tokį, kuris, na, bent šiek tiek turės galios, o ne 99 arklio galių. Su komfortu situacija visiškai kitokia, tai įprastai Volvo automobiliai būna labai minkšti, šį kartą taip tikrai nėra, automobilis pakankamai kietas ir važiuojant per dobes ar per tuos mažuosius gulinčius policininkus įvyksta toks lyg kamoliuko efektas, atrodytų lyg tai automobilis važiuoja ir truputį pašokinėja. Tai šitas, na, didelio komforto tikrai nesuteikia, bet aišku, pasikėlus greitį iki automagistralinio, tikėtina, kad važiuoklė pradėtų dirbti truputėlį geriau. Kalbėdamas apie sąnaudas ir trauką, priminsiu, kad važiuojam su 2 litrų darbinio tūrio benzinu, kuris nepakrautas, visiškai tuščias, sveria 1,414 kg. Tai borto kompiuteris mieste, važinėjant pakankamai smagiai, mums rodo 8,2 litro 100 km sąnaudas. Jos, na, kaip ir didokas tokia dydžio automobiliai, bet neužmirškim, kad čia senesnės kartos 2 litrų benzinas. Ko pasiekoja tie 8 litrai, na, kaip ir tampa norma. Kas liečia trauką, to išbandysim. Važiuojam 40, trečių bėgių ir numinu dugną. 50, 60, 70. Na, taip, sakykim, sąlyginai, norėtųsi, kad automobilius trauktų truputėlį geriau, bet jeigu reiks apsilenkti užmestį, susižeminsit pavarą, turėsit aukštesnės apsukas ir manau, kad didesnių problemų kilt tikrai neturėtų. Kalbant apie greičių dėžę, tai šį kartą turbūt nieko daug nepapasakosiu, automobiliai eina 9 metai, greičių dėžė, 5 bėgių mechaninė, pavaros jungiasi labai lengvai, sankaba, na, turint omeny ypatingai, kad čia benzinas, tai visiškai nejautri, tai jokių problemų su to kilt turbūt neturėtų. Jeigu kalbėtume apie matomumo momentą, tai tikėjus, kad situacija bus tikrai prastesnė. Priekyje absoliučiai viskas gerai, veidrodžiai dideli, langai dideli. Šitas veidrodėlis pakankamai aukštai, tai matomumui tikrai netrukdo. Per galinį langą vaizdas irgi geras, bet galinių sėdynių galvos atlošai truputėlį trukdo vaizdui per langą, tai jeigu juos panaikintume, tai vaizdas taptų absoliučiai puikus. Tai čia vienintelė vieta, kur galiu prisikabinti. O garso izoliacija, aišku, nėra ideali, bet turint omeny automobilio klasę, tai ji iš tikrųjų gera, nes, na, truputėlį girdisi balas už lango, užspaudus akceleratorius pedalą, šiek tiek girdisi ir variklis, bet kažkokių didelių trūkumų aš čia tikrai neišvelgiu. Žinot, tokių automobilių kaip šis Lietuvoje iš tikrųjų nėra daug. Ir per visą gamybos periodą visame pasaulyje jų buvo parduota vos daugiau nei 200 tūkstančių vienetų. Ir atvirai pasakius, nelabai žinau kodėl, nes atmetus komforto trūkumą, tai gerai valdomas, stilingas ir sąžininga kaina turintis miesto automobilis. Šia linksma gaida, aš šiandien jau baigiu savo monologą. Bičiuliai, visiems linkiu geros savaitės, ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų kartų.